Didžiausia krepšinio šventė Lietuvoje. Kovo 29 dieną Siemens arenoje Vilniuje. Pagrindinis šventės rėmėjas Orakulas. Labas vakaras, šiandien Švyturio arenoje Beko LKL rungtynės ir tai yra žinoma Klaipėda vietos Neptūno komanda šiandien rungtyniaus ir varžovė galima sakyti, kad bus kitų Bensonų buvo suskirta, todėl kad nepateisino į dėtų vilčių, na ir prieš rungtynės Kazim Maksvyčių kalbėjau mesti daug taškų, 97, nekeistu. Ir pralaimėjo Neptūno komanda vieno žvaigždėms. Yra ir nuovargis, čia nepagauna kamuolio Šeškus, greita ataka, Gailius ir vienas prieš vieną, iki galo labai gražiai, su Dzūkija 10, su Pasvalio pieno žvaigždėmis 10, taip pat vėl su Pasvalio pieno žvaigždėmis su Mažeikių komanda 10 ir su Prienais taip pat 10 ir netaiklus metimas šiemet, jis prameta. Praėjusiais metais žaidęs Prienų komandoje šiemet nacionalinė krepšinio lygoje rungtyniavęs, o Černas Butkevičius. Oho! 8 sekundės lieka ir Ivanauskas prie 3 taškų zonos. Ivanauskas Miltai, Miltai sudėtinga, bet į momentą ir patako Dominikas Milka. Ivanauskas. 8 sekundės lieka, perdavimas ir Dominikas Milka. Nu taškai su prašanga. Vėl Paulius Ivanauskas. Perima kamuolį Martynas Mažeika, greita ataka ir vasaromis. Yra kambariokai, o čia kala kamuolį iš viršaus. Ir Gailius. Ir krauna kamuolį iš viršaus Zinas Galtikas. Martynas Vintevičius. Ir perima kamuolį Martynas Mažeika. Greita ataka Justas Sinica ir iš pokrepčio. Taiklus metimas, bet Vytautas Šaragauskas persvara iki 19 taškų, kurią turi šiuo metu Neptūno komanda. Greita ataka Girdžiūnas po Šaragausko bloko ir labai gražu. Šaragauskas šis iš toli netaiklė ir Bukevičius atkovoja kamuolį Šakūras ir dėjimas iš viršaus. Kamuolį atkovoja ir perdavimas Arnui Bukevičiui. Čia Bukevičius gražiai įkertančiam po krepšį Mustafa Šakūrui. Netgi 28 surinko Dominikas Milka. Ir 2 taškai su pražanga, kuriuos pelno Valdas Vasilius. Vanauskas, kraštas Ragauskas, Milka gauna neblogą perdavimą ir pelno 32 tašką naudoja treneriai. Tadas Stankevičius jos paprašė, na ir tai yra suprantama, šiandien tiesiog visiškai aiškės rungtynės. O čia gražius taškus pelno Domantas Šeškus. Labai svarbios rungtynės savaitgalį Mažeikiuose su vietos komanda. Dėkui, kad stebėjote šias rungtynės ir pergalę Neptūną ir Sirgalius. Užuojauta Prienams.